Buvo susijusi masė Lietuvos institucijų su šiuo įvykiu, tos medžiagos susijusios yra be galo daug, taigi Centrinėme valstybės archyve tenka dirbti lygi šiol. Karo muziejaus fondai jums yra puikiai maždaug pažįstami, bet taip pat žinote apimtis, nes mano metodas yra tas, kad ne viena menkiausia iškarpėlė neturi praslysti. Ir taip pat, aišku, aviacijos muziejaus žmonės, su kuriais ypač su Gyčiu šnekuosi iš tiesų nuo pirmų dienų. Žinoma, pirmiausia, tyrėjai vėlgi metasi į akis pagrindinių pirminių šaltinių prieštaravimai, kurie ir kelia visus iki šiol ratu besisukančius esminius klausimus. Jūs matote du originalus, apačioje, čia kairėje Berlyno oberprezidento pranešimas, toks oficialus raštas, kurį su tam tikrom išlygom galima prilyginti mūsų vėliau paskelbtam aktui, kurį matote dešinėje. Taigi, kaip nebūtų keista, kaip aš jums minėjau, Jungtinių valstijų neabejotino juridinio tiesioginio dalyvavimo ir pirminės sąsajos su skrydžiu, mes turime tik du oficialius tyrimus. Lietuvos ir Vokietijos. Įdomu, kad vokiečiai surašė, jau galutinai anspaudavo pranešimą per savaitę po katastrofos, taigi galite įsivaizduoti dėtas pastangas ir galimybės ir matysime vėliau, kad iš tiesų pranešimas buvo menkai papildytas nuo pirmojo raporto iš įvykio vietos, kuris buvo surašytas tą pačią tragišką 17 dieną. To pranešimo iki šiol nebuvo skelbta Lietuvoje. Jūs pamatysite epizodą. Be abejonės iš karto krinta į akis, kad nepaisant įvykio svarbos, šitie dokumentai yra labai epizodiški, fragmentiški ir matote kelias pastabas, gana tikslės, ko toliau reikia ieškoti. Manau, kad vien atradę didžiumą lietuviškojo akto priedų, kurie beveik visi be išimties yra prapuolę, mes jau turėtumėm šiek tiek kitokį šitos katastrofos pasekmių ir išdavų vaizdą. Ir štai čia iš šitų dokumentų, čia tik tai viena lentelė, kaip dirba tyrinėtojai, kaip nustatomos sąsajos, keliami klausimai, identifikuojamos institucijos, kurių archyvų reikia ieškoti tiek Vokietijoje ir iš tikrųjų gana daug. Problema, aišku, su Vokietijos archyvais yra specifinė, gal spėsiu paminėti. Jungtinių valstijų raudonai pažymėta gija ir, žinoma, Lietuvos visos institucijos, čia toks, sakyčiau, labai bendras jų sąvadas, tai vien iš šitų pirminių šaltinių jau mes turime štai tokią gražią, čia toks savotiškas kriminalistinis, sakyčiau, metodas, bet be jo neišvengti, nes reikia nustatinėti tiesiog procedūrų chronologiją, kas vyko per pačią pirmą parą po katastrofos. Arba štai, prašom, tarpžinybinės komisijos protokolai, kurie taip pat yra Centrinėme valstybės archyve ir kuriuose irgi juodu ant balto suformuluotos abejonės, kurios egziskavo štai gerą pusmetį po katastrofos, matyti, kad vyko diskusijos, ar iš tiesų viskas padaryta. Ir štai, kaip matote, dar 34 metų gegužės pabaigoje buvo keltas klausimas, o gal vis dėlto pasikviečiam Viktorą Jasulaitį iš valstijų. Ir štai suformuluotas kategoriškas paskutinis teiginys, kad komisija savo darbą atliko, tyrimas baigtas, Amerikos lietuviams daugiau neturime ką pasakyti, taškas. Ypač daug teko dirbti Balzeko lietuvių kultūros muziejaus, atsiprašau už vieną vaizdelę, fonduose. Muziejaus fonduose, kaip žinote, saugomas unikalus Dariaus archyvas ir to archyvo pėdsakai dėja nunyko po ekspozicijos 93 metais. Nesiplėsiu per daug pasakodama, tiesiog buvo tikrai didžiulė laimė, kad atvykus pernai rudenį iš nepilno Jasiūno paviršiui sudaryto dokumentų sąvado, šiame muziejuje su didžiuliam šeimininko ir darbuotojų pastangom padėti, nepavyko rasti nė vieno dokumento iš to sąvado. Ir teko konstatuoti, kad pagrindiniai originalai yra nežinia kur ir iš vis neaišku ar muziejuje. Bet galiu čia pat nuraminti, kad šeimininkas laiku iš tiesų susigriebė, niekas be jo nežinojo, kur tai galėjo būti, tačiau vasarį laimiai teko nuvažiuoti ir tą archyvą iš tiesų visą perkilnoti, sutikrinti dalimi
skanuoti, fotografuoti, inicijuoti jo pagaliau aprašymą, katalogavimą ir labai džiugu, kad kitų metų minėjimo programoje įtraukta jau šių dokumentų paroda Čikagoje. Tai yra labai puikus, manau, rezultatas ne tik šiam tyrimui, bet ir visiems mums, nes archyvas ten neįkainojamas. Nuvažiavę ten, iš tiesų, ir jūsų muziejaus darbuotojai parašytų, nesunkiai išleistų, gerokai papildytą Dariaus biografiją. Tai štai ir toliau buvo didžiulis postūmis Vokietijos archyvai, su kuriais egzistuoja tokia labai paprasta problema. Kaip jūs žinote, Antrojo pasaulinio karo pabaigoje archyvus vokiečių ištiko dvi nelaimės. Kiek spėjo ir galėjo naciai, juos naikino patys, kiek nespėjo ir negalėjo, tiek sąjungininkai išsivežiojo į visas puses. Taigi rasti dokumentų iš Trečiojo Reicho originalų yra, sakykime, tas pats iš tikrųjų, kaip ieškoti adatos kupetoje. Nepaisant to, kol nepabandai, negali žinoti. Nuvažiavom ir galiu pasidžiaugti, jau per pirmą ekspediciją pavyko Brandenburgo žemės archyve ir nacionalinėje bibliotekoje surinkti keliasdešimt dokumentų, iš jų kokie 5 yra apie tam tikrus visiškai naujus epizodus, ne būtinai esminius, tačiau visgi nežinotos šio įvykio aplinkybės. Ir tai galima sakyti, tyrėjų žargonu mes radome pačiame paviršyje, toliau gairės veda giliau, plačiau, tyrinėtojų komanda sudaryta ir dirbs toliau. Be abejonės važinėjant vyko patys nuostabiausi šilti susitikimai ir jums keliantis daug prisiminimų. Tai matot Vytautą Šešepską, jūsų kai kurių čia besėdinčių didelį prietelių, nuostabus žmogus. Tai tikrai buvo malonu ne tik patikrinti jo turimą archyvą, labai gerai susipažinti su jo turimą medžiagą, bet ir pasiklausyti jo prisiminimų, įspūdžių, versijų, kaip žinoma, kiekvieno lietuvio ir panašiai. Per vidurį Stanley Balzekas, mūsų garbės konsulas Palm Beach'e gyvenantis Čikagoje, didžiulis iš tikrųjų lietuvių bendruomenės rėmėjas, kultūros puoselėtojas, kas taip retai ištinka turtingus žmonės Lietuvoje. Čia kolekcija, kuri neapsiriboja, žinoma, Dariaus štai šitų kariškų medinių lagaminų, kuriame esanti medžiagėlė nei iš tolo nėra Dariaus archyvas. Jis yra, na, sakykime, kokius 5-6 kartus didesnis. Ir, na, žinoma, dar kai kurie asmenys, kurių nereikia pristatinėti, Lietuvoje, ko nepaklausi, tas žiūrėk ir bus susijęs su lituanikos istorija. Kol kas rezultatai yra tokie, archyvose yra peržiūrėta apie 20 000 lapų rašytinių dokumentų, reanimuotas, kabutėse, Dariaus archyvas Čikagoje, Jungtinėse valstijose, rasti pirmieji originalai Vokietijoje, vykdoma sklaida, populiarinimas Lietuvos ir Amerikos žiniasklaidoje, taip pat vyko labai sėkminga tarptautinė konferencija ir beje, kas simboliška, pirmasis šito tyrinėjimo projekto pristatymas vyko Čikagoje, vietos Amerikos bendruomeniai, visuomenės atstovams dalyvaujant Degutienės oficialaus vizito metu, dalyvaujant mūsų, aišku, diplomatams, ambasadoriai, konsuliai ir panašiai. Visa, kas susijęs su šia katastrofa. Kitaip tariant, Jungtinių valstijų vaidmuo, funkcija, nuostata, vertinimas, dalyvavimas, kas de jure priklausė pagal tuo metu veikusias konsulinės procedūras, yra ne tai, kad neaiškus, bet absoliučiai neminimas. Valstybės departamento originalas, atsakymas vienam iš Dariaus bendražygių Čikagoje, praėjus Liepa, rugpjūtis, rugsėjis, beveik 4 mėnesiams, atsakymas į nuolatinį jų giminių, lakūnų giminių ir bendražygių spaudimą, reikalavimą, prašymus nuolatinius federalinėms institucijams vykdyti nepriklausomą tyrimą, kaip numato Jungtinių valstijų konstitucija, kad būtų išaiškinta piliečių priežastis. Taigi šiame atsakyme, vėlgi su visomis regalijomis, nuostabus originalas, minima viso labo nuoroda į Lietuvos aviacijos komisijos aktą, kuris ir pridedamas be jokių komentarų. Štai Dariaus ir Girėno
pasirašyta jųdviejų tarpusavio sutartis, kuri, kaip minėjo diplomatai savo korespondencijoje, dar 33 metais po katastrofos tuo metu nebuvo niekur skelbta ir jinai iki šiol, kiek aš mačiau, nėra niekur skelbta. Mano tyrinėjimui galbūt čia nėra labai daug kažkokios informacijos, tačiau vėlgi yra labai įdomus momentas, juridinis, kaip buvo organizuojamas šis skrydis ir ar tikrai de jure jis kiek nors buvo susijęs su Lietuvos vyriausybė ar ne. Atsakymas žinoma, kad ne. Ir kas gali būti brangiau, aišku, lietuvių tyrinėtojų, negu kad rasti originalus, pavyzdžiui, rašytus Girėno arba Viktoro Jasulaičio. Manau, komentarų čia daugiau ir nereikia. Retesni arba įdomesni žemėlapiai, brėžiniai, kaip taisyklė, iš akto ir pranešimo, brėžiniai ir nuotraukos iš katastrofos vietos yra dingę. Nuotraukų sąvadas maždaug aiškus, bet jis pildosi labai vangiai, nepaisant to, akivaizdu, kad fotografijų įvykio vietoje buvo daug. Be abejonės jūs visi skaitėt ir žinot klausimus susijusiais su lakūnų užrašais skrydžio metu ir ką norėtųsi tiesiog padaryti šiuo kartą arba dar vieną kartą, tai suvesti aviacijos mėgėjų, teoretikų ir praktikų žinias, jų analizės, kuri yra galima pagal esamus žemėlapių originalus esančius čia Kaune. Taip pat iš Vokietijos šiemet parsivežėme pagaliau nepaprastai tikslius kariuomenės naudotus topografinius įvykio vietos žemėlapius, kurie vėlgi leis rekonstruoti pagal esamą dokumentaciją, kiek yra įmanoma iš tų dviejų esamų apklausos protokolų. Įdomu yra, kad daugiau apklausos protokolų ir nėra. Vokietijoje taip pat radome tuos pačius, kuriuos prisegė ir Gustaičio vadovaujama komisija. Taigi galima bus tiesiog labiau įsivaizduoti kliuvinius, properšas, aukštėjimus vietovės, bet kokias vietas, kelius, vieškelius platesnius, kur buvo galima leistis galbūt, jeigu lakūnai, sakykime, iš tiesų tai beviltiškai ieškojo tupimo vietos. Arba štai dar vienas pavyzdys iš naktinių aerodromų trasų, kai kurie tokie brėžiniai yra Kaune, šis atvežtas iš Berlyno. Na ir laimiai, štai Gytis jau jūs supažindino su šia puikia kino kronikos juosta, kuria iš tikrųjų draugaudami su Gyčiu mes susisiekę su savininkais Kalifornijoje galėjome įsigyti pilnos raiškos ir tiesiog puiku kartais kaip štai gražus bendradarbiavimas suveikia. Vienas top kadras iš jūsų matytos juostos. Tolesnės gairės, kadangi šis darbas iš tikrųjų nebus baigtas ir net nestabtels kitais jubiliejiniais metais, mano viltis tiesiog, kad užteks 1,5 metų darbo. Visiškai nepasiteisino, apimtis yra tiesiog per didelės. Taigi bus tęsiami darbai Lietuvoje, Lietuvos ypatingajame archyve, kur Sniečkaus fonduose dar glūdi niekada neatversti dokumentai apie pokarinę lakūnų slaptavietės atradimo, jų paminėjimo vėlgi tarybinėje spaudoje istoriją. Lietuvos nacionalinėje Martyno Mažvydo bibliotekoje arba Mokslo akademijos bibliotekoje, rankraščių skyriuose, taip pat tikėtina gauti netiesiogiai susijusios medžiagos, nacionalinis muziejus, VDU išeivijos institutas. Valstijose dar galbūt šiemet įvyks ekspedicija į Vašingtoną, kur laukia archyvai valstybės departamento ir prekybos departamento, kuriame tuo metu veikia aeronautikos skyrius, su kuriuo ir bendravo Darius ir kuriame, pasak The New York Times ir kitos nacionalinės Amerikos spaudos, buvo pradėtas oficialus tyrimas dėl galimo incidento Lituanikai išskrendant. Įdomu tai, kad po katastrofos nebuvo nė užuominos, kuo jis baigėsi arba kodėl buvo sustabdytas tas tyrimas. Taigi, New Yorkas, kuriame esama privačių archyvų, taip pat jau žinoma, Filadelfija, kurioje Pensilvanijos universitete guli tuo metu Berlyne rezidavusio mūsų pasiuntinio Jurgio Šaulio, dar kol kas lietuvių netyrinėtas ištisas archyvas. Ir, žinoma, Berlynas, Potsdamas, Frankfurtas prie Oderio, kur instituciniai archyvai dabar po pirmos ekspedicijos buvo tik nustatyti. Gairės
gal sunku įskaityti smulkiai, bet gal nebėra ir laiko aiškinti, kokios potėmės šios temos yra mums be galo aktualios ir be galo svarbios. Galiu tik pasikartoti, kad pirmiausia norėtųsi surinkti visą oficialią dokumentaciją Jungtinių valstijų, Vokietijos, Lietuvos institucijų reagažą į šitą tragediją. Ir manau, kad pačios pirmos paros chronologija jau vėlgi mums duos kur kas ramiau galbūt. Tikiuosi, būtų tokia viltis pažvelgti į mūsų pačias niūriausias šios katastrofos versijas, įskaitant ir pašovimą. Be abejonės, naudojant šiuolaikinės technologijas, yra tas aspektas, kad šiuo metu galima kelti dokumentaciją į animacijos trimatės erdves ir bandyti be galo akivaizdžiau nebūna, rekonstruoti objektus, subjektus ir tam tikrus įvykius, kurie vėlgi galbūt kai kuriems ginčams suteiktų arba naujos argumentacijos, arba galbūt juos net pabaigtų. Ir be abejonės nuo pat pradžių vyksta sklaida spaudoje, numatomas ir specialaus tinklalapio startas, apie jį bus informuota ir tikiuosi labai gražaus tolesnio bendradarbiavimo su visa bendruomenė, tokia kaip, pavyzdžiui, Plieno sparnuose, kasdien bediskutuojančiais šimtai žmonių. Dokumentinis filmas – didelis klaustukas. Kol buvau de facto vien žurnalistė, tai atrodė galbūt pagrindinis tikslas. Tačiau, kai tapau de jure ir istorikė netolimoje ateityje, aš kažkaip suprantu, kad pastangas pirmiausia reikia kreipti dokumentacijos rinkimui ir jos išsaugojimui. Nes archyvai, kiek tenka matyti, keliaujant, nyksta, kartais yra nežinia kur. Žmonės, saugotojai, šeimininkai, palikuonis nebūtinai yra suinteresuoti jų išlikimu ir panašiai. Todėl pirmiausia, visgi mano visos pastangos yra kelti archyvus, rinkti duomenis ir juos išsaugoti visiems laikam. Filmą kūrė bent vienas kūrėjas, kitas kūrėjas kitais metais, vėl turėsime progos nueiti į premjerą. Tačiau šiuo atveju nežinau, kada galėtų pasirodyti filmas apie visus archyvinius tyrinėjimus, nes labai plati geografija ir labai gili imtis. Turime, žinoma, kai kuriuos pirmuosius ir finansinius rėmėjus, tačiau nors šiai temai iš tikrųjų visada žmonės su begaliniu atsidavimu atsiliepia ir linkia, žinoma, padėti ir linki sėkmės, bet visa laimė, kad, kaip minėjau, šis projektas išplėtotas jau akademinių lygmenių ir tai, ne kas kita, yra garantija, kad šis tyrimas bus baigtas. Pagrindiniai dalyviai, tai be abejonės, šita iniciatyva, jeigu jau ji nepavyks, tai aš būsiu kalta. Toliau, žinoma, Algirdas Genzukas, Gytis Ramoškas, tai yra patys man brangiausi bičiuliai, kurie leido ir tą vienintelį dokumentų rinkinį ir kūrė ekspoziciją, tai jau ir istoriškai yra labai brangus ryšys su jais, bet taip pat ir kartais duomenų prasme. O mokslinio archyvinio tyrimo vadovai, konsultantai, tai yra profesorius Zenonas Butkus, profesorius Liekis, docentas daktaras Anušauskas, docentas daktaras Nerijus Šepetys ir dar grupė kitų tyrinėtojų, netgi jaunesnių, magistrantų, bakalaurų, kurie pradės, jau vieną turim kursinį darbą, pernai pasirodė pirmasis bakalauro darbas, manau, pradės vystyti tam tikrus fragmentus šito tyrinėjimo. Ir ilgalaikiai tikslai būtų tie, kad medijose nuo pernai metų pradėta darba, tai yra sklaida spaudoj, internete, tęsim kiek tai be užtruktų. Populiarinimo knygos verta, sakyčiau, tikėti kitais metais, jubiliejiniais metais, monografija apie tarptautinių santykių potėmę numatoma kol kas pagal mokslo tarybos programą, bet ne anksčiau 14 metų, disertacija galimai tais pačiais metais arba vėliau, ir tuomet tik jau apibendrinanti monografija ir dokumentų sąvadas, kuris ir vėl ir tais 15 nebus galutinis. Tai štai, ačiū uždėmesį, tikiuosi baisiai nenuvarginau, didelės jums sėkmės, labai kviečiu bendradarbiauti, dalintis, teikti pastabas, komentarus, viską. Labai.